Sveiki visi, su jumis sveikinasi Žilvinas ir tai yra mano pirmasis epizodas lietuvių kalba komentuojant Clash of Clans žaidimą, tai jo, sveiki tauta, kas irgi filmuoja, tai prisidėsiu ir aš ir bandysiu jums parodyti savo pasaulį Clash of Clans platformoje, savo, kaip pas mane viskas gyvena ir kaip tai atrodo iš mano pusės, kaip aš jį žaidžiu ir kaip galbūt reikėtų ir jums jį žaisti, norint pasiekti panašių rezultatų, kaip ir aš. Bet, jo, trumpai pristatysiu, tai, kaip ir sakiau, su Fragax, tai mano nicknameas, tai daugiau jums nereikia žinoti, nebent esat pas mane klane. Bet, ką norėčiau pasakyti, kad man, aš kad dabar jums parodysiu savo bazę, aišku, man bus šiek tiek gaila, kad aš anksčiau to net nepradėjau daryti, kad nesusitvarkiau visos įrangos ir, tarkime, neišėjo man, arba nemokėjau galbūt net pradėti anksčiau filmuoti. Ir jo, aš filmuoju tiesiog iš savo iPhone 6, tai tikiuosi viskas bus sklandžiai. Ir jo, kaip ir žinot, labai smagu žiūrėti tą tokią progresiją nuo, tarkime, mažesnių town hall levelių iki, tarkime, kur dabar esi, bet aš pradedu nuo gan aukšto, H9, tai štai taip atrodo mano bazė, galbūt jums visai įdomu. Galbūt visai įdomu. Jo, ir būtent parodysiu, bent jau šiandieną, šiek tiek biš prisistatysim, minimaliai, ne, pakalbėsiu kaip kas, ir pabandysim šiandien pasilūtinti, parodysiu, kaip maždaug aš lūtinos, kad, tarkime, per savaitę užkėliau, nuo praeito sekmadienio iki dabar pasikėliau, nu, aš dabar labai sėdžiu ant tvorų, ne, pusę, gal, 3 mėnesius sėdžiu tik tais ant sienų, tai kaip aš per tiek laiko, nu, tarkime, sulūtinau, sienas, tai man liko dar tik 20 sienų ir aš tada, po šių 20 sienų, aš tada eisiu sėst ant herojų, nes herojai pas mane šiek tiek biškį žemi 20 levelio buvo. Ir jo, bandysime eiti Champion lygą ir tenais kovoti, gauti darko ir, nežinau, tobulintis tos herojus. Bet kol kas esu, kaip sakant, Crystal 2, 3 lygoje. Tai iš toj lygoje aš randu daugiausia lūtų ir aš parodysiu dar po to savo attack logą, kuriame galėsit pamatyti plus minus mano lūtinimo vidurkį. Nu, tipo, kiek aš paprasčiausiai dažniausiai randu. Jo, būna visai, būna, žinau, kad būna išimčių, būna ir 600 tūkstančių. Visų mano rekordas, iš kurio aš 899 goldo. Tūkstančiai ir 750 tūkstančių eliksyro. Kažkada aš tą paėmiau, būdamas, man atrodo, Crystal 3. O gal, arba Gold 1 lygoje. Taigi, ką noriu pasakyti, kad jo, trupai dar papasakosiu savo principą, kaip aš tarkime nežinau, anksčiau žodžiu, dabar Clash of Clans vyroja šiek tiek kitokią tendenciją. Kaip, tarkime, jei jūs pasikėt naują TH lygį, nu, aš trumpinu TH, tai ten gal bus TH lygį, tarkime, TH9, tai Hebra dabar paprastai mėgsta tobulinti iš karto sienas, dirbti ant sienų, tada kelti sienas ir iš karto tobulinti to pačiu herojus, tada karius, ir tik po visų šių trijų dalykų, tada jie tik tais kelia defus, tai yra visus bokštus, ten X-Bow ir panašiai. Aš dariau kitaip, aš kadangi buvau vien, aš šitą sužinojau per vaikščiodamas per skirtingus klanus, aišku, aš kai žaidžiau vienam klane gal metus laiko, tai gal mažiau nei, nu, apie pusę metų, tai jame buvo tendencija kelti defus, tada tvoras, tada karius ir tada herojus. Nu, gal herojai ėjo antroj vietoj po defų, bet defai būdavo pačioj pirmoj. Kas nėra dabar labai teisingai, nes būtent pagal tos defus, jei jūs dalyvaujat klanų karuose, jų meta jūsų hebrai, kurie irgi dalyvauja su jumis, yra tam sąraše pagal jūsų galingumą bazių, meta jums priešus, tai tarkime, jei jūs esat TH10 kaip pavyzdys maksas, ane, tarkime, turite visus max defus, tvoros šiek tiek silpnesnės ten kokio 9 levelio, tai jums mes labai galingus irgi TH10 ir to pasekoje, jei jūs nemokat, pavyzdžiui, ant 3 žvaigždučių nuimti TH10, o paimat bent vieną tik tais, tai yra labai nenaudinga tiek jums, tiek jūsų klanai, nes jūs, tarkime, savo lygio bazės nenuimtumėte ant trijų, bet pats turite labai užsimaksinę savo tą vadinamą bazę, tai jo. Tai ta tendencija šiek tiek dabar skiriasi, tai aš nežinau, kad anksčiau skiriasi, tai aš kaip buvau vienam klane, tai iš tas toks, tas požiūris buvo kitoks.
gurkšnosiu vandenį, nes žinau, kad tai mano pirmas epizodas, nenoriu labai failint, tai kad gyvin burną man padės vanduo ir kad kuris padės ir taipogi nesusvelt. Jo, tai grįžtant prie temos, galiu šiek tiek aprodyti, tai žodžiu gal 3 metus iš tikrųjų, nuo 12 klasės pirmo kurso. Oi, nuo 12 klasės pirmo pusmečio. Nuo 12 klasės rugsėjo mėnesio, jo, žodžiu, šitą žaidimą, tai 3 metai progreso. Kiek dabar žinau ir kiek būčiau žinojęs anksčiau, tai būčiau daugiau nuveikęs per tą patį laiką, tarsi būtų mano dabar visai kitaip atrodytų, galbūt šita bazė yra. Ir būčiau aš visai, tarkime, greičiau tokį lygį pasiekęs, kiek būčiau žinojęs anksčiau. Jo, turiu gemų daug, nesu nei vieno pirkęs, bet esu susirinkęs ten per visus tos vadinamus, dabar kaip tik hebraikit pirkt, kaip tik dabar yra akcija. Per visus vadinamus tuos pasiekimus. Jo, va tokius visokius. Reikia dar surinkti tą donato po pasiekimą ir tada gausiu dar daugiau gemų. 250. Reik pasiekti Champion League ir tada, man atrodo, pareis 1000. Ar 2000. Dabar nežinok, neatsimenu. Jo, 2000. 2000. Bus labai gerai. Ir aš tada, kai kelsiuosi į TH10, aš iš karto, manau, eisiu su gemais. Pasimėsiu daug lūto. Tasme, daug goldo ir iš karto spausiu gaminti ir iš karto paspausiu finish su gemais. Jo, esu klane, galbūt nereklamuosiu, bet galbūt čia jau matosi koks klanas. Ateikit. Smagi hebra. Šiaip. Plan. Pasimečiau biškį. Klans. Jo. Gerai, tai ką, manau, turim armiją, šiokią tokią armiją. Aš dabar kažkaip pasidariau šit būtent tokią, nes kažkaip norėjau, kad greičiau ją man pagamintų. Dažniausiai aš nesu tokią puolų. Puolų su tokia, kuri reikalauja daug, nedaug, bet palyginus nemažai galbūt šito darko. Tikas Wi-Fi's nedings. Jo, tai štai tokia armija aš puolu, va, matote, pačioj God Looting Arm. Tai, jo, 14 Giantų, 5 Wallbreakeriai, 17 Magų, 9 Valkyrijos, tada dar būna 4 Healspellai arba 3 Healspellai ir 1 Range. Arba 4 Heal ir vienas haste, tas greičio vadinamas. Jo, ir nekainuoja 1440 tarko su apie 230 tūkstančių eleksyro su spelais ir viskas. Jo, tai, bet kadangi dabar pasidariau pigesnę, eksperimentuoju visai, kartais noriu biškį darko pataupyti, tai tada pasiemu tokią va, kur 75 goblinai, 15 giant, 5 brikeriai, 15 magų, herojai ir spelai. A, tai ką, nežinau, dar parodysiu, ai va, tiksliai prisiminiau, atak logas. Tai būtent atrodo štai taip, nu čia matot armijos. Čia va, tas kur skip lap, tai jau naudojau tą geresnę armiją, kur su valkyriom, tai su jie visą laiką man paina nuimti bent, nunešti visą lūtą, kuris yra, nes valkyrios labai labai su rage'u ir su healais labai gerai jos susisuka, tai su goblinais kartais reik pasuk galvą, kaip ten, kur pragriaut, kad jie taikliai tiesiai eitų. Pamatot, nu bet pagrindė jo visur valkyrijos. Ir va maždaug va taip. Tai čia maždaug va tas 350-370 lūto, kai, nu 370 tūkstančių, tai čia maždaug yra toksai kaip, nu toks vidurys, viduriukas, kur maždaug visą laiką aš tiek. Jei ne 400, tai jau bent mažiausias skaičius, kurį randu, tai būna 307. Tarsime, būna daug įvairiausių tų bazių, kurios turi skirtingai tų visų gyrybių, bet aš renkuosi jau, jei matau, kad nėra bent jau virš 400, tai renkuosi, kad būtų 300 tam. Tai ką, bandom kažką užpult. Ta proga, kad pirmas epizodas, tai parodys, kaip Golden Drum atrodo tas visas ieškojimas aukso, kaip atrodo tas sienų kelimas, iš tikrųjų, kam labai įdomu. Per dieną stengiuos bent 3 sienas tas 10 lygio pakeltų ir man dažniausiai pavyksta, nu, rekordas gal 7 yra. Jo. Tikiuosi, aš dabar kažką greitai rasiu jum ir galėsiu jum kažką greit pademonstruoti, nes nu va, turime, tarkime, tokią bazę.
pabandysiu mėnesį ją dabar apvalyti. Kaip aš dedu dažniausiai, tai kadangi aš čia spėjau, galim pasikrinti iš kurio, ar čia ar viskas eliksyras, ar viskas kolektoriuose, jo, kadangi magas iš kelių šūvių numušė bent 30 tūkstančių tų resursų, tai vadinasi, daug kas yra kolektoriuose, tai nu, giantus dedam aplinkui plačiai, nu ir tada paskui medus, goblinus, abes mės nėra, nes realiai viskas yra iš išorės, tai čia šiek tiek lengvesnė versija, kai viskas yra už sienų, tarsi visas lūpas, tai labai greit susirinkia, net herojai būna, net herojai nepanaudojus, tarsi labai greit susilūtini ir viskas. Tarkime, jei čia matysiu, kad nepaimsiu, tai aš jau išmesiu tam tikingą, bet mes dar turime goblinį, tai galim biškai dar sėgis. Nu va, čia aš turbūt gausiu minus taurių, nes aš nelauksiu, kol vieną taurę gausiu, aš iš karto įskipinsiu, nu, paleiskim. Viskas. Gavom defeatą, nu, bet gavom šiek tiek ir tų medžiagų, bet iš karto aš dar buvau pasidaręs ir kitą armiją. Tokia pat lygiai, tai pabandykime dar iš karto kažką paieškoti ir kažką greitai gauti. Jo. Labai, žinokit, ir mane erzina turbūt ir jūs, ypač klanų karuose, arba šiaip kai lūtinė, arba šiaip kaip, opa, nu ką, pabandom, ką. Na, hebrite, dabar biš suskaupsiu. Pliam, aš net, negi mano kingo, oh my god, aš neturiu kingo. Jį šiek tiek pirmais pažalojo. Švies, nu gerai, pabandom. Šiek tiek bus random toks polimas, bet žinot, kaip būna, pamatai tokį ir šito streso stengias kuo greičiau viską suleisti ir net negalvoji, nes labai toks išmušė, net nežinau, jaudulys, ne jaudulys, tas toks net nekreipi dėmesio beveik kur meti, bet svarbiausia, kad viską sumesti ir šito tokio toks pasimetimas kažkaip galvas, bet matau, kad man čia nelabai šiais kažką padaryti, bet defeatą vėl gavom. Na gerai, kiek man čia turėjom, na, kažką tai, šiek tiek, ja, nu bet tokie dažnai, žinok, pasitaiko, čia pas mane šitoj lygoj, tai tikrai būna, tai ką, vėl aš nežinau, tada užmėsiu, kiek aš minus 202, tai ką, tą progą aš jaučiu, užmėsiu porą armijų vėl, ai, spelai, gerai, spelai paruošti, tai tada galim šitus atšaukti, ir užmesti dar vieną gamint. Čia mane leidžia. 4 spalai, nu. Ai, čia tu. Per šitas, jo, ir gerai, dar vieną armiją. Tai ką, taip ir kylam. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjote ir buvote su manim šitam pirmam epizode. Manau, kol kas tiek kelsiu, aš nežinau, jei susirinks kažkiek, žinau, dėmesio gaus, bent jau šitas pirmas mano klipas, tai kelsiu gal kelias dienas, manau, kelsiu vieną kitą epizodą, kaip man sekasi, kaip mano bazė kyla. Tai va, dabar liko 20 sienų iki max TH9 sienų. Liko 20 gabaliukų pakelt, tai kad pasiekant video įrašą, pasiekant epizodą, mes visus pabaigsim. Tai yra, pasitengsiu, kad paliktas kokias 5 sienas ir pasalūtint galbūt tom 5 sienom. Arba ne 5, čia 5 biš per daug, gal 2 sienom, tarkim. Paliksim pasiruošę armiją ir pabandysim kažką gero surast. Tai ką, ačiū, kad buvot su manim ir tikiuosi jums patiko, laikinkit, subscribinkit ir viso.